Gerą vakarą, sveiki atvykę į Vilniuje Avia Solutions Group areną. Jau netrukus jūsų dėmesiu didelio ažiotažo sulaukusios rungtynės tarp Vilniaus Wolves ir Kauno Žalgirio. Žemaitis. Tu prieš du stumė kovulų, viską keičia Kauno Žalgiris, su Laimonas iš toli. Kauno Žalgiris labai sunki kol kas rungtynių pradžia, žaliai baltiems. Galo, Durmanas. Longas čia gražiai persikelia Ado ir iš karto atakuoja vienas prieš vieną, tik aikštėje pasirodysi. Gagičių, kaip tu kalbėjai. Matėte, kiek plačiai tenas išėjo Gagičius, pirmas tepauta planas. Čia Biručio dėjimas iš viršaus, dėl ko susigeneravo visa šitą situaciją. Nes Gagičių ateina žaisti 2-2, nestandartiniai situacijai Gagičius. Bauskas, 3 taškai. Galiausiai pats iki galo, 2 taškai ir pražanga. Mane, kad viškai laisvės iš toli. Yra. Nadėmė palikti šį snaiperį. Evansis į baudos aikštelę, agresyvus ir vėl daug įtakos po krepšiu ten padarėme Kovulų. 2 taškai ir pražanga. Jo grumtinė su Gagičiumi. Karniausko metimas tenais iš toli. Žiai vaikšto kamuolys, visiškai laisvas kampe tenais Žukauskas. Nepataiko. Papildoma proga. Vėl Turmanas labai aktyvus. Žalgiriečiai. Kaip gražiai ten pakerto Menikas po krepšiu. Ir turbūt tokio dėjimo iš Meniko šį sezoną. Netikslus ten perdėjimo su Laimonas visiškai laisvas. Ir vienys iš viršaus. Jo, skrydės iš viršaus. Slovas perdavimas. Turi šansų kontratakuoti, susikuria pranašumą 2-1. Gražus tenai šokio žingsnelis iš Ulanovo pusės. Užvaras ir lenda baudos aikštelės, susikuria tenai žmonių pranašumas. Mitrolongas iš toli. Eisas atkovotas, kamuolys puolime ir 2 taškai. Turmanas atakuoja klauzautinę situaciją. Galiausiai pelno 2 taškus. Ir vėl rodo bicepsus, kaip tai prieš. Išsiveržti į priekį. Po pakankamai ilgos pertraukos. Platus tenais vadinamasis crossoveris ir vėl Menikas absoliučiai visur atakuoja. Vėl Kariniauskas, vėl baudos aikštelė, vėl 2 taškai, vėl prieš tą patį žmogų. Evansas atsidūrė prieš vieną iš Vulfs aukšto ūgių, tenais Minotas ir pagaliau pirmosius taškus paverpsta šios dienos rungtynėse. Kausko netaikus metimas iš toli, vėl kamuolį atkovojo Vulfsai, dar vienas šansas. Iškevičius, 3 taškai, Adas Iškevičius. Žinomės trajektorija atrodė nebloga. Čia bėga Žalgiris, agresyviai baudos aikštelį Butkevičius ir 2 taškai iš pokrepšio. Taip greitai, žaidžia Arnas Butkevičius. Artina Vulfsus prie šiokio tokio netikėtumo, visgi favorita Žalgiris. 3 taškai. Taip bus metimas iš toli. Vėl ilgai laiko kamuolį savo rankose Kariniauskas. Žemaitis imituoja užtvarą. Dar vienas smūgis iš toli ir... Tai yra viskas. Kokios nuotaikos ant Vulfsų suolo. Lieka tik kelios sekundės iki rungtynių pabaigos. Ir turime pasveikinti Vilniaus Wolves komandos pergalę ir pirmuoju Kauno Žalgirio pralaimėjimu. Pelnyta Vilniaus Wolves pergalė.